Pagaliau praeiviams atvėrus seniausios Kauno gatvės naujoko Marijos radijo pastato veidą miestiečiai suošė. Kas drįso šalia akmeninio grindinio kelti tokią bjaurybę? Gėda. Dar vienas stiklainis. Nors mūrinį pastatą su langais net sunku būtų vadinti stiklainiu. Drąsuoliai – tai Eugenijaus Miliūno studijos komanda, architektai Aurimas Ramanauskas, Dalia Miliūnienė ir Džiugas Karalius. Buvo prieš tai jau tam projektavimui ir žinot, o kaip jau paprastai užsakovas ten ar įsigijęs klipą ar ką, jam atrodo, kad jis jau labai daug nuveikęs ir labai jau lega statyti, kur greičiau. Tai toks ir tuo metu buvo, kaip įmanoma, būtų greičiau čia kažką padaryti, pristatyti, galbūt gauti tos leidimus, kad prasidėtų statyba. Tai mes visumoje ten kažkokius tos pirmus eskizus gan greitai padarėm, bet irgi labai daug eskizavimų, labai visokių variantų. Ta pačia ekspertų tarybai, galima sakyti, net tris kartus pristatinėjom, nes buvom padarę tokį variantą. Bet tiesą pasakos, paskui patys supratom, kad jis nėra geras ir tada iš naujo. Vis dėlto sėkmingiausių urbanistinių atradimų Aurimas Ramanauskas vadina kiemelį. Norėdamas iš Vilniaus gatvės patekti į pastatą, pirmiausiai patenki į kiemelį, taip lyg simboliškai gatvės šurmulį palikdamas už nugaros. Vos kelių arų erdvė iškart apgaubė ramybę. Prieš akis atsiveria didžiulis koplyčios langas su altoriumi už jo. Su urbanistika kažkaip iškart, kad mūsų šitą kiemelio idėja visiems labai patiko. Tik tai įvairių čia koplyčios formų ir aštuonkampę tą koplyčią bandėm komponuoti. Architektūriniai paskui jau buvo modeliavimai kitą visą. Su fasadais irgi labai, labai daug yra įvairių nuomonių, bet kadangi vėl, kai kaiminystė yra vienokios galbūt estetikos ir medžiagiškumo pastatas, kitoje kaiminystėje yra carinio laikotarpio pastatas su tokiu gan vienodu langų ritmu, tai ir bandėm ir savo variantuose ieškoti tokių ir ritmo, ir vos net tokiu pat keliu eiti, kaip ir tas kaimininis. Ir paskui bandėm supratome, kad jeigu mes tęsime tą pačią kalbą kaip kaimyninio pastatą, tai jis toks bus, žinot, kaip ir aš kalbėjau apie žmonių diskusiją. Toks bus, nes tas namas jau vienintelis trukantis savo ilgis jo. Jis toks, jo, jis ir laikas, bet ir savo proporciją, savo matelį, jis yra ilgas. Ir jeigu tu šalia dar tokį pat trumpą, tai jis toks nuleidęs galvą, šalia toks stovi ir klauso, ką tas namas. O mes vis tik norėjom, ir šiaip iš tikrųjų norėjom, kad gal, kažko gaivaus, kažko naujo. Tūris jis yra samoningai ieškotas harmonijos su kontekstu. Aukštingumas buvo aukštai, stogo forma. Galbūt tas kiemelis jau tokio šio laikinio šiek tiek įmetė, bet visa pastato geometrija, visa forma, kas ir yra, jis yra kontekstualus. Mes čia nestatėm kažkokio kontrastuojančio 16 aukštų bokšto, kur tada tikrai galėtum diskutuoti. Tai tarkim, šitas projektas būtų prieš 20 metų. Gal kažkaip kitaip būtų, bet dabar gal žmonės irgi su laiku laisvėja. Kiekvienas projektas, tai kyla iš bendradarbiavimo architektos užsakovų. Būna, kad labai užsakovai kišasi, būna, kad kiti užsakovai klauso. Pasitikė, klauso viską, tai gal šiuo atveju pati koncepcija labai sutapo dėl matymo, vitrinų. O toliau mes patys, tiesiog užsakovas galbūt irgi laukė, kada mes sakysim, taip turi būti. O žinot, jeigu tu kažką nori atrasti, ko dar niekas neatradė, tai tą labai sudėtinga padaryti. Čia vėl priklauso, kai tu savo tą kartelį iškėlė. Aišku, yra čia įvairius. Čia, aš manau, jau tarkim, tai vidinio laiko šitas pastatas.
renovacija. Čia gali būti šitie atskiri pastatai 19 amžius. Taip ir mūsų kaimyninis tas yra 19 amžius, jau tas Rusijos gubernijos. Bet yra ir labai čia tų mūrinių gotikinių. Kaunas yra gotikinis, nu, gotika dominavo, kai pradėjo statytis. Ir pats rotušės ir katedros aikščių, tas toks persipinantis dviejų pastatų, labai būdingas to laiko, nu, gotikiniam urbanizmui. Ir tokių yra čia pavyzdžių rytų Europos. Tai va gal šiek tiek asociatyviai plyta buvo kaip apdėla fasadą pasirinkta, kad tokio, nu, kad kažkokia būtų tam tikra duoklė. Kokia ta idėja pastatė? Visi ieško tos idėjos, to rakto. Kartais nesurandi, kartais surandi. Tai ir kažkaip tai. Nu, jeigu tu tą turi idėją, tai atrandi, kažkaip tai idėja, kaip vedanti, kaip ir muzikoje kažkoks ritmas, kuris vedantis. Kuo tu giliau neri, tai tu pamatai, kad tas gilinas. Vis tik tai, tu galvoji, kad kažkur daugiau gal pasieksi, o jis dar tik tai tolsta. Ir va tas skenarijus, ir čia toks scenarius taip iš karto išsiplėtė. Ir su to kemelio dėjo, tai čia tokių visokių buvo versijų, kad kadangi turim tą kemelį, tai galbūt net labai paprasta, labai sausa tą fasadą daryti. Nu, tokį, nu, vos ne tą patį ritmą, nu, kad jis toks neutralus. Ir tada tas, bet kiek bepaišintų ritmų, nu, žiūrim, toks, nu, tokia nūda, tokia monotonija ir, nu, žinot, kiekvieną namą ir kaip pats projektuojas ir sakovas ir galų galių miestiečiai, nu, vis tiek daugelis gal to ne, bet nu, visi laukia tam tikro kažkokio tai įvykio stebuklo ir bet paprastai būna kažkoks geras darbas. Tai 50% labai patiks, 50% labai nepatiks. Aurimas šypsosi ir sako, kad yra praktikuojantis katalikas. Architektas atskleidė, kad užsakovams tai nelabai rūpėjo. Vyro teigimu, tai neturėtų būti pagrindinis kriterijus renkantis rangovus. Tačiau, kai kalba eina apie Marijos radijo projektą, Aurimas tiki, jog šis kriterijus yra svarbus. Aš, jeigu taip savo asmeniškai, aš galvoju, gal ir nebūtinai, bažnai, čia, aš manau, gal ir nepraktikuojantis. Gali, bet pavyzdžiui, aš taip kažkada irgi žurnalą vartydamas užsieniečio architekto kažkokio ten irgi buvo projektai ir taip, aš ten dabar net, ai, nedidelė koplytėlė tam Šveicarijoje buvo suprojektavęs. Ir kitam puslapį verčiu, žiūriu kažkoks mečetė. Tai aš tik vis tik pagalvojau, kad jeigu kreiptųsi musulmonų mečetę, nu, aš turbūt atsisakyčiau šiuo atveju. Nes? Nes aš katalikas. tai ta prasme, kad bet nu, jeigu taip kontekste, bet čia... Per gal jau būtų baisu. Ne, aš, visi projektai labai įdomus, gal, taip gal ir įdomu, bet žinot, nu, gal vis tik, ta prasme, mano nuomonė, kad gal tie žmonės, kurie, nu, čia tas dėmo, manau, reikalingas. Net ir pasakyti, ar tavo darbas geras, ar architektūra labai sunku, nu, turi laiko praeiti. Marijos radijas dar nebaigtas, gal dėl to ir Aurimas kol kas nesijaučia viską įvykdęs. Tačiau jis tiksliai žino vieną formulę. Jei tavo kūrybai, naujam pastatui žmonės lieka abejingi, vadinasi, tu pralaimėjai. Vadinasi, architektūros nėra, nes paprastai gera architektūra žmonės skirsto į dvi stovyklas. Vieni ją žavisi, kiti pliekia. Vaikštai po savo statybą. Nu, tu visur... Visur tu galbūt žinai, kaip kas turi būti, bet kažkas kažko netaip suprato, kažkas ne tą padarė, kažkas tam brėžinio neperskaitė, ar tu pats kažko tai nespėjai, nesugebėjai išaiškinti. Ir dažnai tu vaikštai po tą statybą, nu,
kuo daugiau tu vaikštai, tuo tu tą pradedi visumą pamesti, o tu matai tuos dalykus, kas pagal tave ne taip. O pavyzdžiui, tu ateini pas kažką kitai statybą, kur tu pirmą kartą, tu bendra žiūri emociją. Ir dažnai architektai pradeda, sako. Ir ta prasme, dažnai architektai pradeda aiškinti, sako, nu va čia tas, nes jam atrodo, kad atėjęs žmogus iš šalies, jis tuos pačius mato tavo kažkokius tai. O tada tu sakai, bet čia fainai. Sakai, aš taip, čia ką tu pasakai, man atrodo, čia taip nereikšminga yra. Ir tai čia tokia vat virtuvė, tai ir su to mūsų pastatu toks.